Sveiki, kas gali būti žmogui svarbiau negu jo sveikata ir gydymas? Tačioje laidoje panagrinėsime idėją mažinti vaistų kainas, o paskui aptarsime kitą iniciatyvą siūsti jaunus specialistus dirbti į regionus. Iš tikrųjų, šį kartą gyvenimiškos ir visiems svarbios temos. Paprastai, kai sveikiname žmogų, pirmiausia, jam linkime geros sveikatos. Netgi pačiame žodyje sveikinu, tai jau yra pasakyta. Be abejo, mūsų sveikatą saugo ne tik sveika gyvensena, bet ir kitas saugiklis – vaistai. O visų svajonė, kad jie būtų kuo pigesni. Jau porą mėnesių dirbantys valdantieji ėmėsi sunkaus darbo – sumažinti vaistų kainas. Apie šią reformą pirmiausia kalbuosi su Konkurencijos tarybos pirmininku Šarūnu Keserausku. Jeigu kalbam apie reformą, reikia kalbėti ir apie tai, kas buvo iki reformos. Iki reformos mūsų institucija, Konkurencijos taryba, atliko tyrimą dėl kompensuojamų vaistų. Ir mes savo išvadose nustatėme, kad šiuo metu Lietuvoje esantis teisinis reguliavimas lemia tai, jog kompensuojamų vaistų kainos yra per didelės. Tai reiškia, kad pacientai moka daugiau, jie turi mažesnį pasirinkimą, ir valstybė neracionaliai leidžia savo pinigus, kompensuodama už tos vaistus. Na, vėl kalbama abstrakčiai. Ar ministerija ir kitos tarnybos jau turi mechanizmą, kaip mažinti tas kainas? Šarūnas Keserauskas. Burtų lazdelės nėra. Mes galime kalbėti apie tam tikrus šito sektoriaus dalykus. Mes būtent tyrėme kompensuojamų vaistus kainas. Tai taip mes pateikėme pasiūlymus, kurie sprendžia problemas. Tai pirmoji problema, kurią mes nurodėme, yra tai, kad pigiems vaistams labai sunku patekti į rinką, o brangiems ten yra lengva išlikti. Todėl mūsų pasiūlymas buvo palengvinti pigių vaistų patekimą į rinką ir reguliariai dažniau peržiūrėti kompensuojamų vaistų sąrašą, kad iš jo būtų išbraukti brangus vaistai, nes tol, kol jie lieka, pacientai juos perka, valstybė už juos kompensuoja, pacientai moka daugiau. Tai pirmas dalykas, kuris lemia vaistų kainą. Ir toks mūsų pasiūlymas. Antras dalykas, valstybė šiuo metu savo teisinių reguliavimų padeda konkurentams šitoje srityje matyti jautrią komercinę informaciją apie vienas kitą. Konkrečiai kainas. Kai jie mato tas kainas, jie gali mažiau konkuruoti tarpusavyje, nes jie gali geriau orientuotis, kas kokiu pasiūlymą gali pateikti. Žmonės įsitikinę, kad šioje grandinėje sunkiausiai įveikti farmacininkų grandį, tačiau mano pašnekovas mano kitaip. Aš nesakyčiau, kad farmacininkų grandis pati sudėtingiausia. Mes pirmiausia pasakėme, kad didžiausia problema kol kas yra teisiniam reguliavime. Farmacininkai prie jo prisitaiko, bet teisinis reguliavimas sukuria tokią problemą, kad pigus vaistai nepatenka į kompensuojamų vaistų sąrašus ir be abejo, farmacininkai tuo džiaugiasi, bet mums reikia sukurti tokias sąlygas, kad būtų daugiau pigių vaistų. Visam šiam kainų mažinimo vajui vadovauja Seimo sveikatos reikalų komitetas. Tad jo pirmininkės Agnės Širinskinės klausiu, kaip ji vertina šią nacionalinę idėją? Na, iš tikrųjų vertinu pozityviai ir ypač pastarojo meto ir konkurencijos tarnybos išvados, kurios tikrai pateikė labai išsames rekomendacijas, atkreipdamos ir Seimo ir kartu ministerijos sveikatos apsaugos dėmesį į tas probleminės vietas. Manau, kad kai kurios rekomendacijos tikrai yra įgyvendinamos per labai trumpą laikotarpį ir tikiuosi, kad kovo balandžio mėnesiais mes jau sulauksime tiek per Seimo narius registruotų projektų, tiek ir ministerijos registruotų projektų. Tai manau, kad labai greitų laikotarpį būtų įgyvendinami kontroliniai pirkimai vaistinėse, kurie leistų neįspėjus vykdyti pirkimą, iš esmės slapta. Taip žiūrint, ar vaistininkai tikrai atlieka visas jiems nustatytas pareigas informuoti, tarkime, apie pigesnius vaistinius preparatus. Per gana trumpą laikotarpį, mano manimu, turėtų būti sureguliuotas ir tas aprašas, kurio vadovaujamasi dabar įtraukiant vaistus į kompensuojamųjų vaistų sąrašus. Tai ir Europos komisijos tyrimas ir kartu mūsų konkurencijos tarybos tyrimas aiškiai atskleidė, kad nuo to laikotarpio, kada mes pakėlėme iki 50% laiptį, Lietuvoje pradėjo stichiškai mažėti generinių vaistinių, pigesnių vaistinių preparatų pateikimas į kompensuojamus sąrašus. Tai manau, kad tikrai ministerija tą laiptą patekimą sumažins, greičiausiai galbūt iki ankstesnio lygio ir pigesni vaistai galės patekti greičiau.
Mano pašnekovė įsitikinusi, kad nemaža kliūtis, trukdžiusi pigesnių kompensuojamųjų vaistų patekimų į rinką, buvo seniai nereformuota privalomojo sveikatos draudimo taryba. Agnė Širinskienė. Na, grandžių yra įvairių. Iš tikrųjų, buvo problemų ir su privaloma sveikatos draudimo taryba. Ir tų problemų yra iki šiol. Tai yra taryba, kuri konsultuoja ministrai traukiant vaistinius preparatus į kompensuojamų vaistų sąrašą, kuri nebuvo reformuota labai ilgą laikotarpį. Tiesiog žmonių yra, kurie po 13 ar daugiau metų dirba. Tai vėlgi suprantame, kad kai nėra kadencijų, kai žmonės susistovi savo darbo vietose, atsiranda galimai tam tikri korupciniai ryšiai, kurie lemia iš dalies vienų preparatų patekimą arba nepatekimą į kompensuojamų vaistų sąrašus. Aš jau minėjau, kad yra problema su tais generikų laiptais, yra problema su vaistinių ir pardavimų kontrolė. Be abejo, yra ir kitų klausimų, kurie yra spręstini, tai tarkime, kai kurios Skandinavijos valstybės arba ta pati Vokietija, tiesiog vaistinėms yra numačiusios pareigą parduoti tam tikrą procentą pigesnių vaistų. Tai būtų arba generiniai vaistai, arba lygiai grečiai importuoti vaistiniai preparatai. Lietuvoje tokios prievolės nėra, tai vėlgi ministerija labai džiaugiuosi, kad svarsto tokios prievolės atsiradimą. Žinoma, tų kliūčių dar daug, bet ryštas vieną kartą palengvinti negaluojančių ir šiaip nepritikliuose gyvenančių žmonių dalę yra sveikintinas. Iš tiesų, atrodo, naujoji valdžia pagaliau imasi žadėtų darbų. Kita idėja – užpildyti jaunų specialistų trūkumą regionuose. Kai kam atrodo, kad tai sovietinė atgyvena, nes, kaip sakom, prievarta mielas nebūsi. Šiai patarliai pritarė Seimo narys buvęs švietimo ministras Gintaras Steponavičius. Na, aš manau, kad ieškant sprendimų į pakankamai aštrią dalį regionų problemą yra pasirinktas kelias visiškai ne iš tos pusės ieškoti sprendimų. Nei prievartiniais dalykais, nei dirbtinai mes nepasieksime, kad kvalifikuoti specialistai turėtų savo vidinę motivaciją rinktis šiek tiek atokesnės vietas ar šiuo metu netokias populiarias darbovietės. Todėl, man atrodo, mes turėtumėme visi sutarti, ką valstybė ir savivalda gali kartu padaryti, kad na, tos profesijos, pavyzdžiui, mokytojai, socialiniai darbuotojai, medikai turėtų aukštesnį prestižą ne popierinė prasme, bet iš realių pozicijų žiūrint, kad tie žmonės dėl aiškių motyvų ir aiškių mechanizmų norėtų nuvažiuoti 50 ar 70 km iki darbovietės, kur yra galbūt jų svajonių darbas. O koks tas pagrindinis motyvas galintis priversti jauną specialistą rinktis darbą provincijoje? Gintaras Steponavičius. Aš galėčiau pasakyti, pasirinkdamas pavyzdžiui, mokytojo atveju, bet tas tiktų kalbėti ir apie kitus atvejus. Jeigu jaunas gabus, kūrybingas jaunuolis baigęs studijas ir norėtų dirbti mokytojų, jis turėtų žinoti, kad nuvažiavus į tolimesnę mokyklą, sąlygos darbo prasme, iniciatyvumo skatinimo, atlygio, atmosferos mokykloje prasme, karjeros darimo prasme yra patrauklios, tada jisai rinksis apskritai tą galimybę. Tas pats galioja rajono mastu ligoninėje, tas pats galioja ir iššūkių ir aiškios motivacijos turėjimas, bet kuriai kitai specialybei. Tai šitą mes turime sistemiškai spręsti, o ne bandyt, taip sakant, kaip senais gerais laikais išstumdyti žmonės pagal kažkokį įmanomą sukurtą planą. Aš to netikiu ir tai yra tikrai neperspektyvu. Na, o dabar paklauskime jaunimo, kaip jis vertina kai kurių savivaldybių siūlomą idėją. Studentų sąjungos prezidentas Paulius Baltokas. Tai visų pirma klausimas yra, kokių specialistų tiksliai kiek reikia. Ne? Tai to, kol kas iš tikrųjų niekas ir nepateikia, yra toks bendresnis trūksta. Bet iš tikrųjų turbūt tas pojūtis nebūtų, jeigu nebūtų ir problemos, ir jinai egzistuoja, mes su to sutinkame. Dabar kaip siūlas spręs kai kurių savivaldybių atstovai, merai,
Iš tikrųjų, turbūt reikėtų pasakyti, kad visų pirma, tai yra antikonstitucinis sprendimas. Ar ne? Tai atidirbti už nemokamą mokslą Lietuvoje tiesiog pagal konstituciją tokio dalyko nėra. Bet yra visai kitas reikalas, tai yra tikslinis finansavimas, tuomet, kada trečioji šalis susitarė su studentu, susitarė su universitetu, kad na, jis mokins studentą, studentas vėliau grįš ir dirbs tam tikroje specialybėje, pagal tam tikrą algą, tam tikrą laiko kiekį. Tai čia yra absoliučiai civiliniai sutartiniai santykiai, yra tikrai galimi ir mes tiesą pasakius siūlėm jau ir vyriausybė ir siūlysim ir toliau tam tikras netgi pataisimus tikslinio finansavimo tvarkoje, kurios būtų patogesnės būtent savivaldybėms, kad būtų galima ne per tokį centrą, ne per ministerijas, ar neusakinėti, bet savivaldybės galbūt pačios galėtų iškiau kištis iš tą procesą. Daug kas sako, kad tai sovietinis palikimas. Mano pašnekovas negyveno anais laikais, bet gal jis žino šiandieninį vakarų patyrimą. Paulius Baltokas. Tai va, šiandien yra turbūt labai didelis maišymas. Jeigu mes priverstinę tvarką kažkur tai kažką tai nusiūsim, tai tikrai bus na, sovietinė atgyvena ir taip vakarų pasaulis nedaro. Tuo tarpu kiti argumentuodami savo, kad vakarų pasaulis daro, siunčia specialistus į regionus. Taip, siunčia, bet sutarimo pagrindu. Reiškia, jeigu tu važiuoji į regioną, tu gausi didesnį algą arba gausi didesnės socialinės lengvatas, ar ne? Tai iš tikrųjų yra labai paprastas reikalas, turbūt čia turime suprasti vieną esminį dalyką, kad visų pirminis pagrindas tai yra sutarimas tarp studento, tarp regiono, trečiosios šalies, ar ne? Ir jeigu sąlygos abudu tenkina, viskas yra tvarkoje. Vienu žodžiu, viskas priklauso nuo šalių susitarimo, tad jokia prievarta čia negalima. Štai tokia saliamoniška išvada ir baigime laidą. O aktualiame interviu kalbėsime su Europos komisijos atstovu Lietuvoje Arnoldu Pranckevičiumi. Kviečiu pasižiūrėti ir šią laidą. Viso gero.